ko mes čia susirinkome. Tai tie, kas norėtumėt kada nors su mažiau laiko, bet uždirbti tiek pat pinigų arba daugiau, tai čia yra ta vieta, kur mes apie tai kalbam. Tai jeigu tai visiškai nėra įdomu kada nors uždirbti daugiau pinigų arba tiek pat su mažiau laiko, tai tada bus interesas toks mažas, kad gali ir žmogus nesulaukti pabaigos šito susitikimo prezentacijos ir gali atsijungti anksčiau. Bet jeigu toks interesas yra, tai tokių pasiūlymų rinkoje yra labai mažai. Galima tai padaryti arba su labai daug pinigų, tai investuojant į nekilnojamą turtą ir jį išnuomojant, arba investuojant į akcijas ir gaunant dividendus, bet vėl reikia žinoti kur, tai reiškia, kad jau sąlygos yra kelios, reikia turėti daug pinigų ir dar žinoti kur juos padėti, kad būtų saugu, kad neprapultų. Ir yra mūsų verslas, tai yra dar vienas iš kelių, kaip mažinti darbo laiką ateityje, uždirbant daugiau pinigų arba tiek pat. Tai dabar pradėsiu nuo Paul Pilzerio, kuris yra pasakęs, jeigu nori milijardinį verslą sukurti, milžinišką pasaulinį verslą, nes mes šiandien apie tokį kalbam, tai yra vienas iš variantų, kaip sukurti numeris vienas verslą, yra edukuoti vartotojus apie produktus ir paslaugas. Mes kalbėsime apie produktus, kurie pagerins vartotojų gyvenimus. Tai kitaip tariant, rasti labai rimtą problemą, kuri kankina žmoniją, kuo didesnis procentas žmonių, tuo geriau. Tada rasti nebrangų ir efektyvų sprendimą, tai reiškia, jis turi būti veikiantis, tikrai turi išspręsti tą problemą ir turi būti tokia kaina, kad žmonės lengviau atsisveikintų su pinigais negu su produktu. Na ir būti priekyje konkurencinės kovos. Tai visus tuos 3 punktus mes turime ir šiandien galėsime aptarti. Tai kalbėsiu 3 temom. Viena iš temų yra mega tendencija, kurioje visi iki vieno mes dalyvaujam. Ir kai aš taip pasakau, dažnai matau reakciją žmonių, kad tai kokia jau čia ta mega tendencija, kurioje aš dalyvauju. Jau sakyk, aš paklausysiu ir pagalvosiu. Tai yra mega tendencija maisto blogėjimo, tai yra mitybos blogėjimo. Tai yra, kad trūksta vienų medžiagų maiste, kitų yra per daug ir tada, veido mimika pasikeičia į gerą pusę, sako, teisingai, tokiai mega tendencijoje aš dalyvauju. Tai toj mega tendencijoje toliau kalbėsime, ką mes galime su tuo padaryti, tiek sveikatos požiūriu, tiek verslo požiūriu. Kita tema yra įmonė. Kodėl tai yra svarbu? Todėl, kad su vienokia įmonė bendradarbiauti, kai žmogus dirba samdomam darbe, tai yra bendradarbiavimas realiai. Tai yra sutartis tarp įmonės ir žmogaus. Mes ne darbo sutartį turim, o partnerystės sutartį. Tai yra dar geresnė sutartis, nes įmonė dalinasi pelnu su tuo, kuris sukūrė rinkos dalį. Tai vėliau šiek tiek detaliau kalbėsiu apie tai, kas tai yra ir kaip. Na ir pati svarbiausia dalis šiandienos tai yra, kokia gali būti tavo rolė ir nauda. Kiekvienas iš mūsų, kai kažkur dalyvaujame, įdedame laiko, mes norime naudos iš to. Ir tos naudos, jos būna skirtingos. Gali būti nauda, pavyzdžiui, noriu kompanijos, su kuria įdomu. Žmonių tiesiog, su kuriais būtų įdomu. Tai irgi yra nauda. Ir tokią naudą galima rasti, pavyzdžiui, eiti krepšinį žaisti su draugais. Ir kas savaitę ten būna žmonių, pažįstu, kurie po kelis kartus eina ir žaidžia krepšinį. Tai ten nauda yra ir žmonės įdomus, ir pasportuoja dar. Tai keli punktai naudos įvyksta. Ir ne namuose pabūni ir panašiai. Bet iš to pinigų neateina dažniausiai, nes dažniausiai tai yra mėgėjiška veikla. Kodėlgi nedalyvavus verslo veikloje, kur yra įdomus žmonės kelis kartus per savaitę, gali pasportuoti, jau čia nesigauna prezentacijos metu, galbūt prasibėgant klausytis, bet ne tame esmė, supratot mano mintį, kad čia nauda dar ir finansinė ateityje, mes ją susikuriam. Bet tos naudos vėlgi būna skirtingos, tai mes apie tai pakalbėsime vėliau. Dabar patį paprasčiausią imkime pirmą, tai yra įmonė. Įmonė yra
iš Skandinavijos, kas asocijuojasi su patikimumu, su gerom vertybėm gyvenime. Ir tai yra, taip ir yra, tai mes tuo labai didžiuojamės ir džiaugiamės. Įmonė pradėta 2005 metais Orion ir Hildos. Pradžioje tai buvo šeimos verslas, dabar tai yra akcijų biržoje kotiruojama įmonė, kas reiškia, kad jinai yra skaidri ir visiškai permatoma, pavadinkim taip, ne? Tai yra, kad nereikia spėlioti, kokie tos įmonės finansiniai duomenys, nereikia galvoti, ar čia mane apgauna ar ne, nes visi tie duomenys apie įmonę yra vieši, juos galite į Google įrašę Zinzino shares arba Zinzino Nasdaq susirasti ir persiskaityti. Tai labai labai svarbu, dėl to, kad tai šiais laikais yra vertybė žinoti tikrąją padėtį apie įmonę, o ne kažkieno tai pateikiamą versiją. Nes galima sutikti įmonių, kur gali jums pateikti versijas, kurios neatitinka tikrovės. Taigi šiuo atveju mes neturime skolų, turime pelningą veiklą 20 metų jau beveik iš eilės. Kiekvienais metais augame po keliasdešimt, kartais netgi 48% buvo augimas. Tai ir ofisai yra visame pasaulyje, kaip matot, čia yra taškiukai raudoni ir mėlyni, yra pagrindiniai ofisai arba žmogus, kuris yra atsakingas už Zinzino operacijas, ne už partnerystės, o už Zinzino operacijas. Tai, ir iš 100 šalių mes transportuojame produktus, esame tiesioginių pardavimo asociacijų nariai ir netgi turime savo paramos labdaros fondą. Ir pernai metais buvo fiksuotas 176 milijonų eurų maždaug apyvarta, tai čia kaip žiūrėsi, kaip konvertuosi sekus į eurus, tai 1 milijardas 76 milijonai sekų, 760 milijonų sekų. Tai, ir pati įmonės apyvartų plėtra atrodo štai taip. Ir kyla klausimas, kaip tokiai įmoniai tai pavyksta. Nes tai yra milžiniškos apyvartos ir kaip padaryti, kad nuo 104 milijonų padidėtų iki 176 per vienus metus. Didžiulis klausimas. Tai apie įmonę trumpai apėmėm šitą klausimą, pereikim prie mega trendo, mega tendencijos. Tai įmonė, kuri yra stipri, su gerom vertybėm ir dalyvauja mega trende, jai yra lengviau. Tai yra kaip su dviračiu, įsivaizduokit, važiuojat prieš vėją ir dar į kalną, arba pavėjui ir dar nuo kalno. Tai kai mes kaip įmonė dalyvaujame mega tendencijų, tai ir sportininkas geras, kuris suka tą dviratį pedalus, bet dar ir nuo kalno ir pavėjui. Tai yra žymiai lengviau įgyvendinti ir kodėl mes kviečiame ir jūs kartu su mumis dalyvauti, dėl to, kad mes visi gyvenime norim būti laimėtojais. Niekas nenori būti pralaimėtojų. Tai kartu su tokia įmonė nuo kalno pavėjui yra daugiau šansų, kad tapsit laimėtojais. Tai štai kodėl mes jūs kviečiame, kodėl šiandien esate svečiuose arba peržiūrinėt video šį įrašą. Taigi, mega tendencija yra maisto blogėjimo. Žmonės siekia gelbėtis iš šitos padėties. Vieni sąmoningai labai gerai suvokia, kas vyksta ir sąmoningai gelbėjasi, kiti nesąmoningai gelbėjasi, nes kažkas šalia gelbėjasi. Tai yra perima vieni iš kitų dietas, nes taip yra kieta, nes madinga, nes draugas sakė ir panašiai. Nes girdėjau kažkur seminarę, nes paskaičiau žurnalę, taigi ir kad vitaminų liktai reikia, tai irgi valgau ir omega 3 daug kas naudoja. Tai čia yra tokie bandymai tai daryti, kabutėse pavadinkim, neprofesionaliai, nes kartais tai ir daroma profesionaliai, pas dietistą su dietistu. Deja, tyrimai padaryti, kraujo tyrimai rodo, ir čia labai stiprus signalas, jeigu esate dietistas ir jeigu jums pradūrus pirštą jūsų kraujo tyrimas balanso būtų raudonas, labai stiprus signalas, kad atėjo kažkokia tai inovacija. Ir jeigu jūs kartu su ją koja kojon eisit, tai greičiausia, kad išlaikysit savo reputaciją.
kaip dietistas, kaip specialistas, kaip gydytojas ateityje. Bet jeigu kartais, nekreipsite tai dėmesio, čia tokia perspėjimas, ne, čia aš negaliu niekino nei pagazdinti, nei kažkaip tai priversti, nei perkalbėti. Aš tik tai galiu perteikti informaciją ir jūs arba išgirsite arba ne. Tai yra kraujo tyrimas. Šitų tyrimų mes jau padarėme, matau, kad čia skaidrėje nėra parašyta, galvojau, kad dar bus tekstas, bet 1 360 000 su viršum tokių tyrimų. Ir jie rodo, kad pas žmonės ląstelėse, ten, kur turėtų būti pakankamas kiekis vienokių ar kitokių medžiagų, yra deficitai medžiagų. Ir tai yra megatrendo dalis. Tai reiškia, kad didžioji dalis žmonių turi deficitus. Ir juos reikėtų koreguoti. Ir tai reikėtų daryti profesionaliai. Ką reiškia profesionaliai? Tai reiškia, kad nespėliojant, neišsigalvojant, nefilosofuojant, o išmatuojant objektyviai nepriklausomoje laboratorijoje. Tai va tai ir yra naujas megatrendas, kuris formuojasi ant viršaus maisto blogėjimo megatrendo. Dėl to, kad žmonės nebenori tiesiog tikėti, tiesiog kažkaip tai fantazuoti apie tai arba filosofuoti. Vieną kartą sužinojo, kad galima kažką išmatuoti ir jeigu ateis pas savo kolegą, ne kolegą, bet pas savo draugą, pavyzdžiui, dietistą, arba kaip klientas pas dietistą, o dietistas to nežino, kad galima išsimatuoti, gali dietisto reputacija būti prarasta. Ir tas pats gali nutikti gydytojui, jeigu gydytojas gydė žmogų visais įmanomais jam žinomais būdais, bet šito būdo jisai nežinojo. Ir staiga pacientas papuolė pas kitą gydytoją, kuris žino tai, kad yra deficitai, kad juos galima išmatuoti, išmatavo ir sako, tai viskas aišku, čia trūksta dalių kūne, tai gal pridėkim tų dalių, pasižiūrėsim, kaip tavo kūnas veikia, ir po savaitės, 2, po mėnesio pacientui pradėjo gerėti. Kaip manot, ką tas pacientas, jeigu jis ten 10 metų vaikščiojo pas kokį tai gydytoją, ką jis dabar galvoja apie tą gydytoją? Jis galvoja, va Jėzau, tai jis nieko nesupranta, ką jis veikia. Ir tai gali būti tiesa. Dalinė tiesa. Tai gal jisai supranta kažką, ką jis ten veikia, bet kai ko jisai nežino. Tai labai noriu pakviesti gydytojus išgirsti tai, ką dabar sakau, patys pasigilinti, nes yra 5 faktai. Aš dabar tuos 5 faktus pasakysiu. Pirmas faktas. Jeigu kūne trūksta omega 3, bus pasiekmes. Pasiekmes bus labai liūdnos. Ir jų bus daug. Tai yra faktas, su juo neįmanoma pasiginčyti. Faktas numeris 2. Tai yra išmatuojama jau. Jau nebereikia spėlioti, fantazuoti, filosofuoti. Nieko to nebereikia. Reikia pradurti pirštą ir išmatuoti. Faktas numeris 3. Ne viskas, ant ko parašyta omega 3, taip ir veikia, kaip turėtų veikti. Tai reiškia, kad galite paimti daugybę produktų, kur parašyta omega 3. Dabar aš jau mačiau ten ant majonezo net rašo, ar ant kažko tai dar, kad yra omega 3. Tai yra daugybė produktų, kur vyksta imitacija, kad kažkas yra sprendžiama. Tai yra žmogus nusipirko, vartojo, bet jeigu padaryti tyrimą prieš vartojant ir po, tai pokytis toks mažas, kad klinikinių požiūrių nereikšmingas yra. Tai va tai yra imitacija. Gaminimas tų produktų, jų pardavinėjimas ir jų pirkimas ir vartojimas, visa tai yra imitacijos kažkoks tai procesas, kur imituojama, kad kažkoks pokytis yra sukuriamas, tačiau pokyčio realaus klinikinio nėra. Faktas numeris 4. Yra balanso aliejus, pagamintas norvegų mokslininkų, tik tai vėliau yra perimtas zinzino, kuris veikia, kuris grąžina žmonės iki normos. Ir faktas numeris 5. Beveik visiems žmonėms to reikia. Tai yra labai retas atvejis. Per mano 13 metų aš mačiau gal 3 pirmus tyrimus, kurie buvo pilnai žalioj zonai. Tai reiškia geras tyrimas be nuokrypio. Visi kiti tūkstančiai ir 10 tūkstančių tyrimų buvo su nuokrypiais. 5 faktai. Kaip aš vadinu, tai jeigu žiūri į šaltinėlį, kuris nuo kalno ritasi ir daug burbulų yra. Tai tie burbulai vienokie, kitokie,
bet esmė tai yra, kad po apačia yra akmuo, per kurį virsdamas vanduo ir burbuliuoja. Tai ką aš kviečiu padaryti? Mano, čia visos šitos kalbos, tai yra tas burbuliavimas. O esmė yra tas akmuo po apačia. Jisai yra nekintamas. Aš galiu vieną kartą vienaip paburbuliuoti, kitą kartą kitaip, gal jūs dar kieno nors kito paklausysite, dar kitaip paburbuliuos, bet esmė yra šitie 5 faktai, kurie yra nekintami ir nuo filosofijų, nuo fantazijų, nuo nieko yra nepriklausomi. Ir tie, kas išgirsta tai ir pasitikrina, supranta, kad tai yra tiesa. Ir tada nebesvarbu, kaip čia mes burbuliuojam, svarbu, kad tai yra tiesa ir tai yra esmė. Ir tą reikia koreguoti. Na, tai dabar, kadangi šiandien vėlgi verslas yra, ne, tai aš jūs gražinsiu vėl ir vėl ir vėl, kadangi verslo dalių yra daug, gražinsiu atgal į verslą. Vėl ir vėl ir vėl, kad mes nepasiklystume mintise ir nenugrybautume kažkur, tai nenukeliautume labai toli nuo tos ašies. Tai šiandien susitikimo ašis yra verslas, ne? Dabar pagalvokit, gal grįšiu dar atgal, mes aptarėm įmonę, labai stiprią įmonę, su kuria galime bendradarbiauti, kuri dalinasi pelnu su jumis, jeigu tas apyvarta toliau tęsiasi. Reiškia, jūs sukuriat rinkos dalį, apyvarta jeigu tęsiasi, tai iki jūsų klientų gyvenimo pabaigos jūs busit apmokėti, net jeigu nebedirbat. Megatrendas yra, kuriame dalyvauja įmonė ir jūs kartu dalyvaujate jame, tai yra maisto blogėjimo, ir jūs galite dalyvauti to maisto blogėjimo korekcijos megatrende. Tai reiškia, jums tai gali būti labai labai naudinga. Tai dabar šiek tiek pasižiūrėkim, iš kur atėjo tas maisto blogėjimo megatrendas, labai trumpai, nes tai nedaug yra susijęs su verslu. Prieš 100 tūkstančius metų gamta gamino maistą, šiandien dienai yra bendrovė bendra tarp gamtos ir žmogaus. Ir ne viskas čia yra taip blogai, kol gamta pati tvarkėsi viena gamino maistą, tai badmetis būdavo iki mirčių Europoje ir vakarų pasaulyje. Šiandien dienai yra perprodukcija maisto, per daug yra pagaminama, bet yra trūkumai, yra mikromedžiagų, vitaminų. Čia nieko naujo aš nesakau, ne? Jūs patys tai žinote, skaidulų yra trūkumas, o svarbiausias yra trūkumas tai omega-3 ir svarbiausias perteklius yra omega-6. Nors yra ir kitų svarbių perteklių, kaip cukraus perteklius ir panašiai. Tai dabar, jeigu kalbant apie omega-6, omega-3 santyki, reikėtų pasižiūrėti, kokie maisto produktai, kuriuose yra daug omega-6, tai jeigu jūs jų valgote daug, omega-3 produktų valgote mažai, tai jums gresia didžiulis pavojus, dar net nesimatavus. Jau jūs ir taip žinote ir nujaučiat, kad jūsų santykis bus labai blogas. Tai vat, jeigu valgot duonos ir iš miltų pagamintų produktų daug, ar tai yra nuodas, ar tai yra blogas dalykas? Ne. Bet jeigu yra perteklius to labai didelis, tada taip. Tai vat, miltiniai patiekalai, makaronai, koldūnai, visa konditerija, bandelės, ar valgot tokių? Dauguma žmonių sako, nu taip, valgau ten dažnai ar ne taip dažnai, bet valgau, nemažai. Sausų pusryčių, pavyzdžiui, ten tokie vadinami kukurūzų traškučiai, arba, pavyzdžiui, kukurūzų miltai yra įdėti į duoną, pasiskaitykit sudėti, kur perkat skanę duoną. Vakar valgiau irgi su kukurūzų miltais, labai skanu, traška taip, tarp dantų. Va, tai tortukas šiandien valgiau, buvau gimtadienyje Jono. Tai va, tai visa tai yra 0 omega-3 ir yra labai daug omega-6. Ir mes to valgome, dažnai netgi kiekvieną dieną. Na, bet kai kas sako, ne, aš mažai valgau duonos, mažai torto. Na gerai, bet tu vaisių valgai, valgau košės valgau bulvių, kartais suvalgai, fritiūriniai keptų, taip. Late galbūt išgeri, tai pienas 0 jūros kilmės omega-3, omega-6 yra. Daržovės įvairios, ne, pomidoras, paprika, agurkas, svogūnas, česnakas, atrodo labai sveika. 0 jūros kilmės omega-3, omega-6 yra. Mėsa, kai kas valgo, kai kas ne, kiaušiniai, omega-3 turėtų būti daugiau, bet nėra tiek daug, kiek turėjo būti, nes šitie gyvūnai, jie nevalgė tai, ką jie valgydavo prieš 100, prieš 200 metų. Jie valgė tai, ką žmogus jiem davė valgyti. Ir ką jis davė
pigų pašarą, o pigus pašaras yra grūdai, kukurūzai, soja. O grūdai, kukurūzai, soja, tai yra tas pats, iš ko ir tie miltai daromi, ir tai yra omega-6 pertekliaus šaltinis. Tai štai kas gaunasi. Šitų produktų mes valgom daug, o žuvies, kurioje būtų daug omega-3, tos riebios, ne baltos, baltoj žuvy mažai omega-3, tai yra riebios, raudonos ten ir panašiai iš šiaurės, iš ten gelmių, kur šaltas labai vanduo. Mes jos valgome kartais, bet jau tikrai proporcijas paskaičiavus, tai labai labai neproporcingai mažiau negu kad omega-6 produktų. Bet dar bėda, ta žuvį jau maitina žmogus, nes tai yra fermose užaugusi jinai. Reiškia, santykis tarp šitų produktų, tai net tyrimo galima nedaryti, jūs jau, jeigu esate svečias šiandien, jūs jau suprantate intuityviai, kad tikriausiai, kad jūsų tas santykis bus blogas. Gražinu atgal jūs nuo sveikatos į verslą vėlgi, ne? Tema šiandien verslas. Šitas santykis blogas beveik pas visus žmonės, kuriuos jūs pažįstat ir kurių nepažįstat visame pasaulyje. 8 milijardai žmonių ir jų visų šitas santykis, beveik visų yra blogas. Dabar klausimas, sprendimas, paklausykit, jis labai labai geras yra verslui. Ar galėtų kiekvienas šitas žmogus pirkti trupučiuką mažiau omega-6 produktų, išsiaiškinti, kokie tie omega-6 produktai ir jų pirkti truputį mažiau. Ir tada mes į kitą pusę įdėsime tikrai veikiantį omega-3 produktą. Kas gausis? Per bent €1,5 mažiau reikia omega-6 produktų į dieną nupirkti. Tada bent už €1,5 daugiau į dieną suvalgyti balanso aliejaus ir jūs būsite išleidę lygiai tiek pat pinigų maistui, kiek ir išleisdavot visą laiką. Niekas jums nepabrango gyventi. Bet gyvenimo kokybė labai labai stipriai keičiasi, nes jūsų sveikata dabar keičiasi, jūsų energijos kiekis keičiasi, daugybė dalykų jūsų kūne labai stipriai pasikeis, jeigu jūs pasigilinsite į omega-3 poveikius kūne ir kas vyksta, kai yra deficitas, kas vyksta, kai yra perteklius. Jeigu kažkas labai nori pasigilinti ir labai jau giliai panagrinėti, tai Facebook'e yra tokia grupė Omega-3 Info EN ir Omega-3 Info LT. Su žuvytė tokia, iš kapsulių nupiešta žuvytė. Jeigu rasit tokią grupę, tai ten jūs galite rasti mano sukomplektuotą generinę informaciją. Reiškia, jinai yra ne apie firmas, ne apie produktus, ne apie balanso aliejų, ne apie nieko. Yra grinai moksliškai įrodyti faktai apie omega-3 deficitą ir daugiau nieko. Nieko ten daugiau nėra. Tik tai straipsniai, PubMedas, tai yra Jungtinių Amerikos valstijų nacionalinė medicinos biblioteka, vyriausybinė svetainė Amerikos. Ten yra Harvardas, ką sako, School of Public Health, tai yra kaip čia dabar, visuomenės sveikatos universitetas ir taip toliau. Ir ten dirbtinis intelektas, ką sako, yra netgi su vertimu į lietuvių kalbą, taip kad galite tikrai pasinaršyti ir patys susipažinti su pasekmėm. Tai kad tų pasekmių išvengti, išleidžiant tiek pat pinigų jau yra įmanoma, tai reikia tiesiog žinoti. Ir kai jūs priimat sprendimus remdamiesi į kažkokią vienokią ar kitokią informaciją. Jeigu jūsų galvoje informacija yra netiksli, arba klaidinga, arba nepilna, jūs tiesiog neturėjot pakankamai informacijos, arba prisiklausėt kažkur tai ne to, kas yra tikslu. Kažkokių klaidingų idėjų prisirinkot. Jūs priimsit sprendimus, kurie jūs nuves į katastrofą. Čia galioja ne tik tai šitoj srity, bet visose srityse gyvenimo. Taigi šiandien mano užduotis ir ką aš čia veikiu, aš perteikinėju tik tai faktus. Aš jau 13 metų dirbu šitoj srity, man neįdomu kalbėti nuomonėmis, fantazijomis kažkokiamis, man įdomu kalbėti faktais ir jeigu jūs perklausysit dar kartą įrašą, jūs suprast, kad nei vieno žodžio aš nesakau be reikalo. Nėra tokių dalykų, dėl to, kad aš kiekvieną kartą, kai kalbu, visą laiką stengiuosi išbraukti viską, ko nereikia tame, ką kalbu. Ir palikti tik tai plikus nuogus faktus. Tai kai tai suprasit, jūs suprast, kad jūs norite tai padaryti. Jūs norite pamažinti omega-6, norit išsimatuoti tai, norit padidinti omega-3, norit veikiančio produkto, jūs norit, kad tai jums susitvarkytų. Tai dabar informacija numeris 2.
kaip primenu vėl, mes apie verslą kalbam, ne? Nes dabar kol kas, va, tai, kiek čia aš papasakau, tai čia tiktų kaip klientų būti. Galima tiesiog, kad būtų geresnis omega 6, omega 3 balansas ląstelėse. Bet dabar jau pradėkime apie verslą kalbėti. Kaip manot, kaip jums patinka tokia faktinė situacija? Dauguma žmonių šiandien dieną atiduoda visą pelną už savo mitybą parduotuvėm, restoranam, turgeliui, kažkam aplink juos. Ir gauna blogą rezultatą. Gauna blogą omega 6, omega 3 santykį, kurį galima išsimatuoti. Nereikia fantazuoti, išsimatuoji ir pamatai. Atidavai pelną žmonėm, kurie sukūrė blogą sveikatos aplinką mano vidaus ląstelėse, mano kūne. Ar sąžininga? Nu, jeigu kitaip neįmanoma, tada ką darysi, bet kad įmanoma. Kas jeigu jūs tampate partneriu Zinzino ir tas, kas balanso aliejus, prateka pro jūs ir grąžina jums dalį pelno. Štai kas įvyksta. Pinigų jūs vis dar išleidžiate tiek pat maistui, tik tai dalis pinigų prateka per Zinzino. Ir grįžta jum dar dalis pinigų. Jūsų ir balansas geresnis ląstelių, reiškia jūsų sveikata geresnė dabar, jūsų ateitis yra geresnė, jūs daugiau energijos turit, jūs geriau jaučiatės, kai kam prireiks žymiai mažiau vaistų, gydytojų, konsultacijų ir visko, jūs sutaupote pinigų ir jūs dar gaunate atgal dalį pelno. Ir dabar šitom dviem temom aš pradedu klausti žmogaus. Pasakyk man nors vieną priežastį, kodėl nedaryti. Kodėl nepirkti mažiau omega 6 ir nepirkti truputį daugiau omega 3. Ir jeigu mes faktiškai kalbam, o ne fantazuojam, tai žmogus negali sugalvoti nė vienos priežasties. Tada aš klausiu antrą klausimą. Pasakyk man nors vieną priežastį, kodėl nepasimti dalies pelno nuo išlaidų maistui ir nesusikurti geresnio maisto balanso. Ir vėlgi, jeigu faktiškai kalbant, niekas negali sugalvoti nė vienos priežasties. Reiškia, šitas dvi idėjas reikia pasidalinti su visais savo draugais, pažįstamais, nepažįstamais, susidraugauti su žmonėm ir perteikti. Ir jeigu jie yra atviri priiminėti sprendimus, remdamiesi tikslę informaciją, faktinę informaciją, tai jeigu jie yra pasiruošę tam, jie priims teigiamus sprendimus. Jie taps klientais mažiausiai, jeigu jie turi kažkokių tikslų kitų gyvenime, savo planų veiklai, bet galimai jie taps ir partneriais, nes abu variantai yra geri ir jie yra teisingi ir jie yra faktiniai. Na va, tai truputėlį dabar vėl ekskursija. Zinzino įmonėje jūs susidursit su vienu iššūkiu, kurį dabar įvardinsiu. Tas iššūkis yra toks. Verslas yra labai stiprus, bet produktas yra dar stipresnis už verslą. Tai dėl to produktas pastoviai kesinasi užimti daug eterio, nes apie jį labai svarbu kalbėti. Tai ir dėl to sąmoningai reikia grąžinti kalbą nuolatos į partnerystę, į verslą, į tai, kaip tuo naudotis, ne tik tai kaip sveikatos srityje, bet ir kaip finansų srityje. Taigi, bet dabar trumpa ekskursija į pasekmes. Kokios pasekmes yra omega 3 deficito? Tai detaliai, kaip minėjau, galite persiskaityti omega 3 info EN ir omega 3 info LT, bet aš šiek tiek noriu supažindinti tiem, kas galbūt patingėsit į ten nukeliauti ir pasižiūrėti. Tai yra, kažkam iš jūsų galbūt yra smegenų veiklos nuokrypių. Pavyzdžiui, jūs atsibundat ryte, o esat visiškai pavargę, atrodo, kad net nemiegojot. Tai galimas omega 3 deficito smegenyse požymis. Arba jums sunku koncentruoti dėmesį, arba jūs pamiršti pradėjot labai ir jūsų atmintis jūs paveda. O gal jūs susikaupti negalite, o gal labai migdo jūs važiuojant mašina prie vairo. Visa tai galimi simptomai yra tik tai. Gali būti, kad jūsų nuotaika labai bloga. Galbūt po gimdymo jūs patirėte labai blogas nuotaikas. Tai galimi omega 3 deficito požymiai. Kitas variantas. Omega 3 yra kiekvienoje ląstelėje. Dėl to silpnoji vieta jūsų kūne pati pirmoji pradės duoti savo signalus. Tai pas kažką tai ta silpnoji vieta yra smegenų veikla, pas kažką tai yra kitoj vietoj. Yra sąnariai, raumenys ir skausmai. Ir galbūt jūs turite uždegimų sąnariuose.
galbūt turite skausmus labai didelius, nugaros, raumenų, po fizinio krūvio jums skauda raumenis ir jūs galvojat, kad tai galbūt normalu, bet tai nėra normalu. Skausmo šiek tiek turėtų būti po fizinio krūvio didelio, bet dažnai pas žmonės yra žymiai daugiau skausmo negu kad turėtų būti. Na ir daugybė kitų. Pavyzdžiui, jūsų oda galbūt atrodo jau senstelėjusi, nors jūs dar nesate tokio amžiaus, kaip atrodo oda. Tai ir daugybė kitų širdies kraujagyslių nuokrypiai. Tai jūs jau apsilankėt pas kardiologą ir jau jums galbūt skiria kokius nors vaistus. Ir tai galimas tik tai signalas, kad pas jūs yra blogas omega-6, omega-3 santykis. Ne? Na ir dar vienas dalykas, kas gali nutikti, jūs galite naudoti vitaminus, labai gerą kokybišką maistą ir tai neveikia jums taip gerai, kaip kažkam kitam. Kodėl? Todėl, kad nuo omega-3 deficito ir prisotintų riebalų pertekliaus jūsų ląstelės pralaidumas blogėja. Ir jūsų ląstelės blogai įsileidžia maistinės medžiagas ir blogai pašalina perdirbtas medžiagas, jau kurių nebereikia ląsteliai. Taigi, ląstelės nuolatos yra badaujančios ir intoksikuotos ir jūs to tikrai nenorit. Tai ką reikia padaryti? Reikia susitvarkyti omega-6, omega-3 santykį. Grįžtam prie laboratorijos. Laboratorija yra nepriklausoma Osle. Apie ją ir apie tyrimą taip pat galite surasti informaciją, yra zinzino.tv ir ten galite įrašyti balance test ir jūs rasite šiek tiek informacijos apie laboratoriją, bet galite dar įrašyti ten Thomas Gundersen. Ir tada jūs gausite anglų kalba įrašą, kur yra aprašyti, tam video įraše yra nupasakota per pirmas 20 minučių, 22 minutės, jeigu tiksliau, kaip yra padaromas kraujo tyrimas šis, kodėl mikrokiekiai užtektini, iš kokios medžiagos ir taip toliau. Viską labai labai tiksliai laboratoriškai, tai jeigu esate profesionalas ir norite susipažinti su tyrimo atlikimo visa metodika, Thomas Gundersen ir zinzino.tv. Na ir tyrimas pats svarbiausias, kurį mes darom, yra balanso tyrimas, bet dar darom ir vitamino D ir HbA1c. Ir su HbA1c tyrimu yra visa ataskaita kursų klausimynų, kuris yra gyvensenos klausimynas, kuriame reikia suvesti ir balanso tyrimą, ir vitamino D tyrimą, ir aprašyti savo gyvenseną. Ten bus daug klausimų ir jums bus pateiktas procentas iš 100%, kiek jūs pasiekėte. Tai labai labai rekomenduoju, reiškia, kad tas HbA1c tyrimas ne tik tyrimas yra. Tai yra visa įvertinimo jūsų šiandieninės būklės sveikatos srityje ataskaita. Na ir mano pirmas tyrimas balanso srityje buvo 11:1 raudonas, labai blogas. Tai reiškia 100% pasiekmių zonoje. Tai reiškia, kad pasiekmes garantuotos. Ne, galbūt, ne, aš ten sportuoju, aš ten sveikai gyvenu, maitinuosi ir taip toliau. Ne. Jeigu tyrimas yra raudonas balansas, reiškia pasiekmes garantuotos. Man jos jau buvo. Man buvo astma, man skaudėdavo nugarą, man skaudėdavo sąnarius, aš buvau profesionalus sportininkas ir aš galvojau, kad tai normalu. Ir beje, pradžioj, kai man buvo pristatoma šitą informaciją, na, aš tokį erzelį šiek tokį jaučiau ir gal kažkas iš jūsų jaučiat, nes atrodo, kad galimai čia jūs apgaudinėja kažkas. Tai atrodo, kad kažkaip tai, kaip aš čia galėjau nežinoti tokios svarbios informacijos. Pavyzdžiui, jeigu jūs gydytojas esat arba dietistas, gali atrodyti, ką čia man dabar stumia. Bet man taip atrodė ir aš jaučiausi, kad toks, na, tai gal man kažką čia nesąmonės pasakoja. Bet kai jau aš supratau, kad visa tai yra tiesa ir faktai, aš jaučiausi labai labai apgautas medicinos fakulteto, medicinos mokslų, nes aš esu gydytojas, aš esu baigęs mediciną ir aš nieko, nei vieno žodžio apie tai, ką šiandien kalbu, negirdėjau. Aš girdėjau apie fosfolipidus, aš girdėjau apie ląstelių membranas, apie taip riebalus ir kad svarbu yra, riebalai yra svarbi mitybos dalis. Aš girdėjau, kad omega-3 yra susijęs su eskimais ir kad mažai širdies kraujagyslių ligų ir mažai ten kitų ligų kai kurių. Ir viskas. Ir tai nuskambėjo, kad tai yra kažkas tokio nelabai reikšmingo.
Nu, tipo, čia maždaug. Bet dar blogiau. Aš turėjau astmą ir aš buvau įtikintas medicinos sistemos, kad man ta astma nuolatos ir bus. Kad aš neturiu šansų kitų. Aš turiu naudoti vaistus. Ir aš naudojau 4, 2 inhaliatorius ir 2 rūšių tabletės. Ir man atrodė, kad, na, taip jau yra. Iki tol, kol nebuvo sukoreguotas šitas santykis. Ir man tai pranyko. Ir kai man tai pranyko, aš supratau, kad aš buvau apgautas. Tai vertinkit kaip norit. Tai aš netikiu, kad tai buvo sąmoninga apgavystė, kad kažkas tai sąmokslo teorija ir kažkas ten norėjo mane apgauti, bet tai ta struktūra, jinai veikia netiksliai, jinai suteikia netikslę informaciją, nepilnavertę, su klaidom. Tai, na, yra kaip yra. Aš pilotuoju kartais lėktuvus ir kartais žiūriu tokį pilot debrief yra, kur naikintuvų pilotas nagrinėja žūties atvejus su lėktuvais ir jisai sako, na, labai gaila ir tų šeimų žuvusių ir panašiai, bet aš turiu būti sąžiningas ir pasakyti tikrąją tiesą, kodėl įvyko įvykis, nes tai galbūt apsaugos kažkieno kito gyvybę. Tai vat, čia yra tas pats. Patinka ar nepatinka man šitą informaciją, bet jinai yra faktinė. Tai dėl to aš ją ir dalinuosi. Na ir mano EPR-as, naudojant omega-3 papildus, aš dalyvavau to imitacijoje, omega-3 papildų veikimo, aš naudojau papildus iš vaistinės, kur, man atrodė, patikimas šaltinis, vaistinė, minus 74%. Tai yra minus 3/4. Tai yra ant mašinos, įsivaizduokit, vietoj 4 padangų viena tik tai. 3 ratai ant ratlankių stovi. Va tokio lygio buvo papildas, kurį aš naudojau iš vaistinės. Ir mes tikim dažnai, kad vaistinėje ten, na, viskas yra gerai, viskas, kas parduodama, yra teisinga. Ir kartais klausia netgi, o kodėl per Zinzino parduoda, o ne per vaistinę? Ir čia patys darykit savo išvadas. Na, ką tyrimai rodo? O, čia yra parašyta, kiek tyrimų, 1 300 000, čia pasenusi skaidrė, nes dabar jau yra virš 60, gal virš 70 tūkstančių, reikėtų pastikrinti. Ir apie tai aš jau kalbėjau, taip kad šokam toliau, einam į priekį, kaip išspręsti problemą. Yra sveikatos protokolas, tai yra balanso aliejus, jisai yra reikalingas, kad sureguliuotume omega-3 santykį ir, kaip minėjau, jums tai nekainuoja papildomai, nes dažniausiai, kad jūs išleisite panašiai maistui, tik tai dalis pinigų praeis per zinziną. Dabar skaidulos ir vitaminai, mikroelementai, tai yra zinobiotikas ir ekstendas, yra atkurti žarnyno veiklą, cholesterolio apykaitą, kas yra labai daugeliu žmonių, ir imuninę sistemą grąžinti į normą ir dar daugybę procesų paremti kūne. Šitų produktų aš jau negaliu taip pasakyti, kad jums jie nekainuos nieko, nes, na, galbūt tai jau yra sudėtingesni procesai. Viva yra šafranas, tai yra tiem, kieno blogas miegas ir norite pagerinti, kieno nuotaika yra bloga ir norite greito sprendimo, nes balanso aliejus ilgalaikiai distancijai tai sprendžia, bet Viva sprendžia iš karto. Tai reiškia, kad jūs panaudojat, galite gana greitai, kai kartais net iš vieno karto, kartais per savaitę, jūs visiškai galite susitvarkyti ir miegą, ir nuotaiką, taigi reikia išsibandyti. Na ir tai mes vadiname sveikatos protokolu. Dabar vėlgi aš jūs noriu grąžinti atgal į verslą. Šito sveikatos protokolo reikia visiems, beveik be išimčių, 8 milijardams žmonių. Ar visiems mes galime, ar visi jie gali įsigyti? Ne. Ten bus tokių, kas Afrikoje iš viso galvoja, ar yra ką valgyti ar ne. Ir miršta dar šiais laikais nuo bado. Tai čia yra labiau išsivyščiusio pasaulio dalykai, kai jau mes ne tik tai galvojam, ar yra ką valgyti ar ne, bet kai galvojam, o ką man duoda tas maistas ir kaip padaryti, kad jis man nuo kūnui duotų viską, ko reikia ir nebūtų perteklius to, ko nereikia. Tai va tiem žmonėm, kurie jau atėjo iki tokio etapo, kurie galvoja apie maisto subalansuotumą, jiems tai yra, na, aš kol kas nesu radęs geresnio sprendimo už šitą. Jeigu rasčiau, tai tikriausiai mes pradėtume tai gaminti su Zinzino. O jeigu būčiau kažkokio įmonėje, kuri nenorėtų gaminti to, kas yra reikalingiausia, aš tikriausiai keiščiau įmonę.
Taigi, na, mano antras tyrimas nebuvo geras. Kaip minėjau, aš buvau skeptiškas, aš geriau netvarkingai, pamiršdavau, net nežinau, kad dozuot reikia man. Tai nebuvo svarbu tuo metu, bet net su geltonų tyrimu mano astma labai labai stipriai pagerėjo. Beveik jau aš jos nebeturėjau tuo metu ir mane tada jau sudomino ir aš, čia pasakyti, kuklumas grįžo atgal, o ne visažiniškumas. Ir aš pradėjau tada, nusprendžiau, kad aš noriu sutvarkyti pilnai. Tai mano geras pilnai žalias tyrimas jau buvo net ne trečias ir ne ketvirtas, o kiek atsimenu, penktas, nes aš jau tada pradėjau ieškoti visų būdų, ką aš čia ne taip darau, kad mano tyrimas yra blogas, kol pilnai susitvarkiau. Ir kai mano tyrimas jau yra žalias, jau dabar turbūt bus kokie gal jau 10 metų, aš jaučiuosi lyg esu gavęs naują kūną, nes man žymiai geriau veikia daugybė organų ir sistemų ir aš jaučiuosi jaunesnis negu kai man buvo 30, o man jau beveik 50. Tai ir fiziškai, ir visom daugeliu prasmių. Tai, na, ir šeimos Inos buvo 28 su vienu, kas yra labai labai toli nuo normos. Norma yra 1 su 1 iki 3 su 1. 3 su 1 yra paskutinis, kaip sakant, paskutinė riba. Orestas 12 su 1 raudonas, visų buvo raudoni, išskyrus Aro. Aras dabar 3 metų amžiaus, jisai jau gimė balanse ir jo tyrimai, mes jau padarėm 3 ar 4 tyrimus ir jie visą laiką yra žalioj zonai. Ir tai yra vaikas, kuris iki 3 metų negavęs dar antibiotiko nei vieno. Ir beveik negavęs visiškai vaistų. Jis pats susitvarko. Jo kūnas yra pagamintas taip, kad jis susitvarko. Na, eikime, čia yra sertifikatų daugybė, ties aš neapsistosiu, sportininkam yra labai labai svarbu, jeigu sportuojat, tai jūs atsistatysit geriau po krūvio, lengviau riebalus deginsit, lengviau raumenys bus užauginti ir daugybė kitų ištvermės sporte, tai yra labai svarbu. Taigi daugybė privalumų. Na ir olimpiečiai, mes turime olimpiečių, kurie jau naudoja ir kai Zinzino ateina, visi kiti specialistai, gydytojai, dietistai turi susitaikyti su tuo, kad jie iki tol nepadarė pilnai savo darbo, dėl to, kad tyrimai dažniausiai būna raudoni. Ir tada, kai mes sutvarkom, paaiškėja, kad žymiai geriau veikia kūnai tų sportininkų ir jie lieka su mumis ir kai kurie iš jų tampa ambasadoriais, o kai kurie naudoja, perka ir neviešina savo vardo, nes jų vardas labai brangus ir jie nori, kad mes mokėtume jiem. Bet jau daugėja sportininkų, kurių jūs net nežinot, kad jie naudoja. Tik dėl to, kad jų labai brangus yra vardai ir jie nenori, kad mes naudotume jų vardą, nes tada sako, duokit mums dar šiek tiek milijonų vieną kitą. O mes to nenorim daryti. Tai jie tiesiog perka, na, nepasakyčiau slaptai, bet galima sakyti slaptai. Tai va, tai dabar pereikim prie pačios svarbiausios temos, tai yra verslas. Ne? Aš aišku pastoviai grąžinu mus, ties kiekvieną potėmę, pavadinkime, į verslą, bet dabar panagrinėkime, kaip jums šitame sudalyvauti, kaip jums gauti tą naudą ir kokios šitos naudos. Na tai pirma nauda tai yra, kas tai per žmonės čianai. Tai yra žmonės, kurie žiūri į faktus. Nes labai daug gyvenime mes sutinkam fantazuotojų. Fantazuotojų, filosofuotojų, tituluotojų, kur su titulais dideliais, bet realiai faktinės informacijos trūksta žmogui, bet labai arogancija būna ir visko ten būna. Taigi čia žmonės labai nusileidžia ant žemės, nes paaiškėjo, kad, na, gal ne viską žinojau, galbūt pasirodo va šitaip viskas yra. Tai yra labai įdomi bendruomenė, kuri tokia išsigryninusi yra ir su jais gera yra būti man asmeniškai. Bet yra daugiau kitų dalykų, yra mokymai, kurie yra nuo iki. Tai yra daugybė gyvenimo temų. Tai yra kaip su savim susikalbėti, tokie mokymai pas mus irgi yra. Kaip sveikatą susireguliuoti irgi yra. Kaip išlaisvėti, kaip tapti laisvu žmogumi, o ne vergauti kažkur tai už atlyginimą arba kažkaip dar kitaip. Čia irgi mes to mokomės. Kaip santykius tvarkytis irgi mes mokomės. Kaip vertę sukurt savo ir kitiems žmonėms, mes čia irgi mokomės. Netgi kaip pramogauti. Čia yra. Tai
mes vienoje vietoje mokinamės labai daug dalykų ir kai jau mums gaunasi, tai ir finansiškai mes tada esame labai labai stiprus ir stabilus. Dėl to, kad čia niekas negali jūsų atleisti iš darbo, nes toks yra susitarimas nuo pat pradžių. Jeigu jūsų apyvarta toliau vyksta, jūs toliau gaunat pinigus. Aš net nežinau, ar yra tokia galimybė. Yra tokia galimybė. Jeigu jums ateina pinigai ir jūs nenorit jų gauti, tai galima parašyti į ofisą, kad išbrauktų jūs iš sąrašų. Galima išsibraukti, bet įtariu, kad niekas niekada to nedarys. Tai va, tai supratot mintį, ane? Kad čia aš taip sakau daugeliu žmonių, kad visa kita, ką tu darai gyvenime, galimai galima būtų įvardinti kaip hobį. Hobį, kad esu gydytojas. Nu, nes aš padirbu ir man toliau aš sukūriau vertę, galbūt aš pagydžiau žmogų, bet jisai man vienkartinai atsiskaitė ir viskas, aš jo galiu daugiau gyvenime nebepamatyti. Tai va čia yra toksai dalykas, kur tu sukuri vertę ir jinai, ta vertė neišlieka, kaip čia sakyti, tau neišlieka, tam žmogui, kurį pagydė, išlieka, bet jisai tau nebeatneš daugiau nei 1 euro. Tai yra tokia išliekamosios vertės trūkumas tau dirbančiam. Taigi ir daugelį įmonių, kur jūs dirbate, ten yra išliekamosios vertės jums trūkumas. Jūs sukuriat vertę tai įmoniai, bet jūs išeinat iš jos ir vertė lieka toje įmonėje, bet jums iš to jokios naudos. Jūs 0 eurų gaunat nuo pat sekančios dienos, kai išeinat. Reiškia, jūs ten sukuriat vertės ir jinai nebeneša jums pinigų. Ten sukuriat ir po 10, po 20 metų jūs sėdit ir galbūt verkiat, nes galvojat, šitiek darbo įdėjau visko ir vėl esu nuliniam taške. Vėl arba atleidai iš darbo, arba nusibodo tam dirbti ir aš išėjau ir viskas. Ir vėl nuo nulio reikės pradėti. Galbūt naują profesiją netgi gauti. Tuo tarpu, jeigu jūs zinzino esate, visa tai kaupiasi. Viskas, ką jūs padarėte, keliauja su jumis. Jūs galite trumpam nustoti tai daryti metam laiko. Sugalvojat, dabar jūs būsite kas nors, kitas, pilotas. Bet dabar išmoksit pilotuoti ir skraidinsit lėktuvus. Nu ir mokotės, neturit laiko visai. Nu ir nedarot zinzino. Bet jeigu jūsų klientai toliau perka, jums pinigai toliau eina. Po metų laiko sugalvojat, biškai atsilaisvino mokslai, nebe taip daug mokausi, tai galbūt galiu šiek tiek skirti vėl laiko zinzinui. Dar truputį padirbėjot, jūs ne tuos pačius pinigus uždirbot, o daugiau, jūs padidinat pajamas, bet toliau, jeigu vartotojai vartoja, jūs toliau gaunat tas padidintas pajamas. Reiškia, kad čia kaupiasi išliekamoji vertė. Jūs vis daugiau ir daugiau ir daugiau ir daugiau išliekamosios vertės sukaupėt. Tai va dėl ko aš ir sakau, kad visa kita galima būtų žiūrėti kaip hobiai. Hobis, kad pabuvau gydytoju. Hobis, kad padirbau ligoninėje. Tai yra įdomu, ar tai blogai? Ne, tai yra labai įdomu, tai yra patirtis. Gyvenimas ne vien pinigais skaičiuojamas. Skaičiuojamas patirtimis, skaičiuojamas kontaktais, ryšiais, žmonėmis, bendravimu, kelionėmis, viskom. Tai, bet ir pinigai labai svarbus, nes jeigu pinigų deficitas, tada labai mažėja kai kurių dalykų, kaip kelionės, kaip komfortas, kaip stresas atsiranda, daugiau streso, nes pradedi bijoti, kad galbūt nebesudengsi sąskaitų sekantį mėnesį už elektrą, už šildymą, už telefoną ir panašiai, gal vaikam nebesugebėsi mokslo apmokėti. Taigi norisi stabilumo. Tai zinzino duoda tą stabilumą. Aš jau esu ten seniai, daug metų esu stabiliai ir aš labai tvirtai ir užtikrintai jaučiuosi. Ir aš to linkiu kiekvienam. Dėl to ir kviečiu. Dėl to aš čia stoviu prie šito ekrano. Nes aš kviečiu, prisijunkit tam, kad ir jūs tai patirtumėt, išgyventumėt tai. Ir tada galbūt ir jūs tą patį galvosit, ką aš čia kalbu dabar. Tai vat pasižiūrėkime, kokia nauda. Ne? Dar kartą čia tą pačią skaidrę neatsitiktinai įdėjau, o megatendencijoje. Ar norėtumėt būti laimėtojai? Nes su megatendencija, kai pučia vėjas į nugarą ir nuo kalno riedat, tai yra lengviau. Tai yra lengviau tapti laimėtojų. Ar norėtumėt būti įmonėje, kur yra stabili, skaidri ir pastatyta geromis vertybėmis, faktais, o ne fantazijomis ir dar kažkokiais tai apgaulėmis ir panašiai. Nesvarbu, ar jūsų aplinka dabar tai supranta ar ne, bet jūs žinote, kad taip yra. Ir tada jūsų rolė. Tai dabar
Jūsų rolė, čia aš tą galit patys perskaityti, jūs turit sprendimą, jūs turit ką pasiūlyti visiems beveik žmonėm, nes jie, kai pasidaro tyrimą, pasimato, kad problema yra. Va, bet dabar aš pasakysiu va tą, kas galit perskaityti šią knygą, aš čia prieš tos skaidrės daug neapsistosiu, tai yra pinigų srauto kvadrantas. Aš geriau parodysiu keletą skaidrių, kurias aš pats čia įkėliau. Tai yra, kai jūs esate aktyviose pajamose, tai yra samdomam darbe, arba netgi savo mažą verslą turite ir ten patys dirbate, tai jūs patys sukat pedalus, kad lemputė degtų. Jūs sukuriate patį produktą arba paslaugą. Tai reiškia, kad kai jūs išimam iš paveikslo, produktas ir paslauga nebeišlieka. Tai čia yra toks modelis, kuriame labai sunku gauti didelį kiekį pinigų. Tai yra mažas kiekis pinigų santykinai ir nuolatos reikia sukti pedalus. Čia šitoje nuotraukoje matot, kad vaikas netgi gerti atneša tėveliui, nes jeigu tėvelis nustos sukti pedalus, tai ir šaldytuvas nebeveiks, ir telefonai nebeveiks, ir internetas neveiks, ir šalta bus namie. Tai vaikas girdo tėvelį, o tėvelis suka pedalus, kol nenukris, nepervargs. Ir tai tokia yra realybė. Ir daug žmonių tame gyvena. Yra visiškai kita realybė, kur produktas arba paslauga yra ne darbuotojo sukuriama, o kažkaip kitaip. Darbuotojo yra sujungiamas laidas tarp ten, kur buvo gamyba, ir tarp ten, kur to reikia. Ir pastatomas skaitliukas. Ir dalis skaitliuko priklauso jums. Kuom tai skiriasi? Skiriasi tom, kad šitas procesas jūsų nebereikalauja, jisai vyksta be jūsų. Tai balanso aliejus labai panašus yra ir sveikatos protokolas, yra labai panašus procesas, kažkur tai zinzino tai gamina, jūs nutiesėt laidą, jūs susitinkat su pažįstamais, jūs išaiškinat, kodėl tai yra svarbu, arba pakviečiat į paskaitą, kur kažkas kitas išaiškina tai. Ir jeigu tie žmonės suprato tą akmenį po tais burbulais, jeigu dar atsimenat šitą analogiją, kad esmė, nepriklausomai nuo to, kaip čia papasakosim, mes esmė vis tiek yra ta, kad to reikia. Tai ar tai yra tinklodara, ar tai yra kažkoks vienoks ar kitoks modelis, tai yra tik burbulai. Esmė yra, kad man to reikia. Ir tada aš pradedu tai pirkti. Ir kai pradedu pirkti, toliau tas procesas jums kaip partneriui, kai klientas perka, jis vyksta tarsi automatiškai. Tai realiai tai nėra automatiškai, nes Zinzino yra daug darbuotojų ir jie turi pagaminti, jie turi sandėliuoti, jie turi išsiųsti, paskaičiuoti finansus ir taip toliau. Bet jums kaip partneriui nereikia niekuom iš to viso proceso rūpintis, nes tam yra įmonė. Tuo rūpinasi Zinzino. Reiškia, jūs pradedat gauti pinigus, net jeigu įdedat nulį absoliučiai laiko būtent šitam skaitliukui. Tai dabar įsivaizduokit, kad jūs suradot vieną šeimą. Ir galbūt tai yra ta šeima, esate jūs pats su savo vaikais ir sutuoktiniu. Ir jūs tik tai patys pradėjot naudoti, bet dalis pelno jau jums grįžta. Tada nuėjot pas kitą šeimą. Ir ta šeima pradėjo naudoti. Ir tai pradeda panašėti. Čia yra Čikaga, įtariu, kad Čikagai gyvena virš 10, jeigu neklystų, milijonų žmonių. Ir jūs galite visiems jiems pastatyti po skaitliuką. Tai yra neribotų pajamų sistema. Ir jinai iš tikrųjų veikia. Ir tai yra faktas. Tai yra tiesiog, galbūt kažkas sakys, ai, čia vėl, čia pasakoja. Bet tai būtų, jeigu kažkas priešinasi šitą informaciją, tai būtų nenoras išgirsti faktų. Nes kartais tie faktai bado akis, kartais jie nepatogus, nemalonus, kad aš kažką ne tą darau ar panašiai, bet susitaikius su faktais jūs galite laimėti. Jūs galite laimėti daugelį kovų. Tai čia pasistatėjai daug skaitliukų ir dabar vėl visas laikas atsilaisvina vėl. Vėl galima dar statyti skaitliukų, dar, galima apmokinti kitus žmonės, kad statyti tuos skaitliukus. Ir tai irgi įeis į jūsų apyvartą. Tai reiškia, kad tai yra labai progresyvus būdas susitvarkyti gyvenimą. Na, vėlgi, grįžtam prie omega 6, omega 3, aš čia nesikartosiu, kad tie žmonės neišleis daugiau pinigų, jeigu jie naudos mažiau omega 6 produktų ir daugiau omega 3 produktų. Tai reiškia, ir pelnas ir jiem grįž, o jum dar daugiau ateis. Tai dabar pasižiūrėkim, kokie yra komisinių plano išmokos. Ir yra du keliai. Vienas yra asmeniniai klientai, kur yra jūsų surasti klientai. Kitas yra komandiniai klientai, tai yra jūsų partnerių, jūsų komandos narių surasti klientai.
Už jūsų klientus yra išmokama iki 30% nuo to, kiek sumokėjo klientai. Už komandinius iki 15%. Ir čia tai būtų galima daryti mokymus apie kiekvieną iš šitų komisinių plano punktų. Tačiau šiandienos tikslas nėra išaiškinti komisinių planą. Šiandienos tikslas yra principiniai dalykai. Dalyvauti ar ne. Ir man atrodo, kad aš jau pasakiau labai daug argumentų, kodėl dalyvauti. Tai aš nenorėčiau nusismulkinti detalės ir visgi likti prie tų principinių dalykų. Ne? Tai principiniai dalykai yra klientai arba jų nupirkti produktai. Ir jeigu čia pasižiūrėtume karjeros laiptelius, vėlgi aš nenorėčiau nusismulkinti, bet jūs patys galite greitai akimis peržvelgti. Yra išmokos didėja, kasmėnesinės, metinės išmokos, yra premijos įvairiausios ir yra daugybė kitų visokiausių privalumų. Ir tai nėra esmė šiandien dienai, esmė yra principas, kad jūs tai galite ir tai nėra sudėtinga. Aš po to paaiškinsiu, kaip tą padaryti. Ir kitas kryptis kita yra komandos nariai, kurie darys irgi tą patį. Jie irgi pririnks komandos narių ir irgi pririnks savo klientų. Arba patys bent jau bus klientais. Tai va tokios dvi kryptis. Tai yra principas. Ir su partneriais mes galime nuveikti labai daug. Tai reiškia, kad apyvartos gali būti neribotos. Kaip aš vadinu, jeigu jūs renkat klientus, tik tai klientus, jūs galite panašėti į akligatvį. Akligatvis kuom pasižymi? Įsukia į tokią gatvę ir ten yra kažkoks skaičius namų. Ir daugiau ten namų nerasit. Ir niekada nebebus. Jūs turėsit iš ten išvažiuoti. Tai vad, kai renka partneris tik tai klientus, anksčiau ar vėliau užsipildo jo, jau jis praeina visą savo kontaktų sąrašą ir viskas. Daugiau jis nebegali padaryti nieko. Yra kaip ir jau reikia naujų pažįstamų ieškoti ir panašiai. Tuo tarpu partnerystės programa tai yra kaip gatvė, kuri pereina į kitą gatvę. Naujas partneris turi savo kontaktus. Ta gatvė pereina į kitą gatvę, nes tas partneris irgi turi partnerį. Ir taip gali nuvažiuoti po visą pasaulį, kur tik tai tau reikia. Plėstis neribotai, nes rinkos yra daug daugiau, negu mūsų gyvenimo užteks, kad tą rinką užpildyti. Reiškia, limitas vienintelis esame mes patys. Nes jokio išorinio, tai yra faktas, ką dabar sakau, jokio išorinio limito nėra. Yra tik tai mes patys ir mūsų įsitikinimai. Nes šalia kažkam gaunasi greičiau ir geriau, kažkam šalia dar greičiau gaunasi, kažkam nesigauna šiuo metu. Tai viskas remiasi tik į tai, kas į mūsų galvą yra sudėta ir į visiškai pliką sąžiningumą prieš save, ką aš darau ne taip ir kaip man reikėtų daryti, o kaip veikia. Ir kaip veikia, jeigu tai pradedu daryti, tada pradeda gautis. Ir čia aš noriu šiek tiek stabtelti ir pasakyti, o kaip reikia daryti, kas yra lengviausia. Šiandien dienai yra daugybė pavyzdžių, kad jeigu partneris nusiperka testų, nesvarbu, kaip jis jų nusiperka, ar jis nusiperka vieną testą, balanso testą, ar jis nusipirko 10 jų, ar jis nusipirko Ultimate Partner Kit, yra tokie partneriniai paketai, ir turi kažkokį skaičių testų. Ir kuo mažiau kalba, tuo geriau gaunasi. Tai reiškia, kad susitinka su kažkuom ir sako, ar tu naudoji omega-3. Ir nesvarbu, ar atsakymas taip ar ne, pasako, žinai, aš sužinojau, kad tai yra labai svarbu, aš tau noriu padaryti šitą tyrimą. Ir jūsų tikslas yra to susitikimo, tai pradurtas pirštas ir paimtas kraujas. Ir jeigu galit nešnekėti, tai nešnekėkit. Jeigu neįmanoma nešnekėti, tai pasakykit kuo mažiau. Nes tos šnekos, jos nuveda prie dar ilgesnių šnekų ir ten filosofijų ir ten tokių diskusijų ir panašiai. Tai vat kuo mažiau šnekėsit, padarysite tyrimą po kelių savaičių, 2-3 savaičių. Labai svarbu tik tai gauti pažadą iš to žmogaus. Nes jeigu jūs negausit pažado arba negausit užstato, jūs galimai greičiausiai, kad prarasit testą. Tai nepadarykit tokios klaidos, nešaudykit testų be pažadų ir be užstato. Tai jeigu jaučiat, kad ir užstato reikia, tai dar ir užstatą paimkit, bet jeigu jaučiat, kad tik pažado užteks, tai reikia bent jau pažado, kad jeigu tyrimas bus blogas, parodys deficitą omega-3, tai kad tas žmogus pradės pirkti tai, kas tvarko tą sritį, tai kas
kas tikrai veikia, ir kad su juo mes atkeliausime iki žalio tyrimo ir jisai pamatys, kaip jo kūnas veikia. Tokio reikia pažado. Jeigu jisai pažadėjo ir tai tikrai turėjo omenyje, tai jūs netrukus turėsite arba klientą, arba partnerį. Nes tikimybė, kad jo tyrimas bus geras, yra labai labai maža. Tai jeigu jūs, kiekvienas partneris, nusiperkat testų ir vaikštot visą laiką su testais ir jeigu pajutot, kad kažkokį žmogų jis jums svarbus yra, arba jis perspektyvus, arba jums įdomus, arba jūsų draugas, tai padarykit jam tyrimą. Susitardami, išgaudami šio pažadą, jeigu negalit gauti pažado, nedarykit tyrimo. Ir tada jūsų komanda didėti, jūsų klientų skaičius pradės didėti, jūsų partnerių skaičius pradės didėti. Dabar toliau, kai jau žmonės startavo, jeigu jūs nueisite į Facebook'o grupę partnerių mokymai LT ir tenai jūs surasite štai tokį kalendorių. Dabar šitam kalendoriui turiu paaiškinti, kas čia vyksta. Čia yra išsamesnė prezentacija, negu šiandien išgirdot. Jinai yra, aš vadinu, Business 3, arba tai yra verslo prezentacija su paketais, su autoorderiais, su Fast Start programa. Ir yra įvairiom kalbom, kaip mato čia, anglų, vokiečių, prancūzų. Ir ant kiekvieno iš tų langelių yra parašyta Turkish Business Presentation. Paspaudžiat ir jūs patenkat į tą kambarį. Ir štai yra nurodyti set laikai. Kada vyksta ta prezentacija ir kaip patekti tą kambarį yra paspausti tą nuorodą. Čia jūs nieko negalite paspausti, bet jūs į partnerių mokymai LT Facebook'e nuėję galite rasti šitą dokumentą, kuris su aktyviom nuorodom yra. Ir dar kartą užakcentuoju, tai yra ne pirmam pasimatymui, tai yra jau žmogui susipažinusiam, galbūt net startavusiam į partnerius, nes jam reikia sužinoti, kaip veikia geriausia, greičiausia plėtros schema ir čia jinai bus pateikta. Taigi, ne pirmam pasimatymui, ne? Gali būti, kad netgi jau sustartavusiam partneriui. Na ir toliau įvairiausi bonusai, aš gal čia neapsistosiu, aš tik tai greitai per tai prabėgsiu, nes čia jau gausis sviestas sviestuotas, ne? Jau ir taip pakviečiau daugybę kartų ir dar bandysiu dar kartą pakviesti, čia pasakodamas apie mokymus arba apie keliones arba apie dar ką nors. Ir taip pat čia yra kelionės įvairios, partnerių mokymai LT, dar kartą paminiu šitą grupę Facebook'e, sužinokit, tenai yra daugiau dalykų. Grįžkim prie Paul Zane-Pilzerio, ką jisai sakė. 97% radom, kad šita problema yra. Tai yra, o iš tikrųjų, jeigu kai kurias šalis paėmus, tai 99, o gal ir 100. Tai reiškia labai didelė problema. Per 120 dienų mes ją galime išspręsti tiem žmonėm. 95% mums pavyksta iš karto, kitiem kartais užtrunka ilgiau. 41 euro te kainuoja, jeigu balanso aliejų tik tai perka, tai yra mažiau negu €1,5 į dieną. Tai ir 10 metų esame priekyje kitų konkurentų. Tai, na, čia jeigu norit, perskaitykite tą tekstą, kaip įgyvendinti savo svajonės kartu su Zinzino. Aš tai galiu įvardinti kaip kėdė, krėslas priekinėje eilėje, kartu su mumis tarp laimėtojų ir jūs tapkite laimėtojais. Tai va, kur aš jūs kviečiu. Ir tai šūkis yra, įkvėpkime pokyčius gyvenime, bet mano asmeninis šūkis yra kitoks. Aš manau, kad aš esu informacijos perdavėjas, aš perduodu informaciją. Ir aš neketinu įtikinėti, perkalbinėti, aš ieškau to, kuris jau girdi, kuris jau pasiruošęs yra. Tai mano darbas, ir kaip manęs klausia, sako, ar tu čia nori padėti žmonėm ar panašiai, aš sakau, žinai, man atėjo į galvą per daug metų darbo, kad aš nieko negaliu padėti. Aš galiu perduoti informaciją, jeigu žmogus pats pasiruošęs savo padėti, jisai išgirdo ir jisai nori. Jeigu jis nepasiruošęs, gali perkalbinėti, įtikinėti ir nieko vis tiek neįvyks, tai bus laiko gaišimas, emocijų gaišimas. Taigi mano kvietimas jums, perduokit informaciją, pasistengkit kalbėti ne burbulus, o tą akmenį, kuris po apačią, jeigu dar atsimenat šitą analogiją. Ir tada žiūrėkit, stebėkit, kuris jau girdi jūs, ir jeigu girdi, tai eikim kartu, jeigu ne, gal dar ne šiandien. Aš ką tik beveik jau pasirašiau savo vieną draugą, su kuriuo 7 metai kalbuosi apie tai. Tai va, ateis laikas, ateina laikas, kai žmonės į čia ateis ir didžioji dalis žmonių bus čia. Ir tai yra žavu.
smagu ir aš jau užtempiau laiko daugiau negu 6 minutės, 7. Tai ačiū labai už šiandien dieną ir gero vakaro, pasidžiaugim orų gražių vakarų ir visiems sėkmės, pasimatysime ketvirtadienį 7 val. Lietuvos laiku, kai bus apie produktus išsamesnė prezentacija. Iki, ačiū labai.